Mitas numeris 2. Nėra užtikrinama balsavimo paslaptis iš ankstinio balsavimo metu. Šitą mitą labai lengva paneigti. Vien todėl, kad atėjus balsuoti, gaunate 2 vokus, vieną mažą, kitą didelį. Į mažąjį voką reikia įdėti gautą biuletenį balsavimo, kabinoje pažymėjus jį, ir užklijuoti. Tada į tą didelį voką sudedama mažasis vokas ir nuplėštas rinkėjo pažymėjimas, užklijuojamas didysis vokas ir nunešamas į apylinkės darbuotojų, kad jisai užklijuotų, taip vadinama, tokią holografinę plombą. Rinkimų naktį tie vokai atvažiuoja visi į apylinkės ir ten būna skaičiuojami po visko, kai jau suskaičiuoti visi biuleteniai balsadėžėje. Būna išimamas mažasis vokelis, suanspauduojamas pagal tą rinkėjo pažymėjimą sąraše, kad rinkėjas balsavo paštu ar namie, ir visi jau tie vokai sumetami į balsadėžę, vėl sumaišoma, tada plėšiami tie vokeliai ir žiūrimi, taip kad negalima suprasti, kas ten už ką balsavo.